ką, bičiuliai, 19 minučių po 10 valandos Lietuvoje, aš kaip ir žadėjau tokiu metu, jau į eterį atkeliauju su mūsų laida dienos svečias ir žadėtieji, va tai va, svečiai iš futbolo klubo Kauno Stumbras atstovai. Taigi šiandien pas mus, kaip ir minėjau, lankosi mūsų draugai iš Kauno Stumbro futbolo klubo, neseniai startavusime Lietuvos futbolo A lygos čempionate. Stumbras startavo puikiai, nepaisant to, kad žaidė prieš labai pajėgius varžovus. Apie tai mes išsamiau ir pakalbėsime su Stumbro komandos gynėjų Luku Čerkausku bei klubo komunikacijos vadovu Pauliumi Jekeliu. Sveiki, vyrukai. Labas rytas. Na va, kaip entuziastingai jūs čia gal susitarė, susiderinę, kad tai repetavom. Vieno klubo atstovai, tai turim... Jaučiat vienas kitą. Jo, teisingai. Na va, viskas super, tada man iš karto nuotaika geresnė, čia jūs matant tokius gerai nusiteikusis, gerai. Aš nieko nelaukiu ir startuoju su klausimais, nes daug dalykų turim apšnekėti ir sužinot. Pauliu, pradėsiu nuo tave šį kartą. Sezonas jau prasidėjo ir A lygos čempionate sužaisti pirmieji 3 turai. Stumbras startavo išties neblogai. Gal gali mum plačiau apie visą situaciją papasakot? 3 turai jau sužaisti Lietuvos futbolo A lygoje. Žinome, kad lankėmės radijos stotyje prieš po super taurės rungtynių, kurios susiklostė nesėkmingai, bet labai smagu, kad kaip to apsilankimo metu sakiau, manau, kad kreivė kils į viršų, tai taip ir yra. Pirmose lygos rungtynėse Marijampolėje 0-2 pralaimėjimas Sūduvai, šalies čempionai, tai manau nėra gėda ir juolab tikrai kovojame. Ir ta kova nebuvo į vienus vartus, na, o paskui, manau, 2 puikūs rezultatai. Tai sužaidėme lygiosiomis su Vilniaus Žalgiriu, kuris yra vis tik garsiausias ir tituluočiausias Lietuvos futbolo klubas, turintis daugiausiai gerbėjų, 0-0, manau, tikrai geras rezultatas, ypač turint omenyje, kad ir žaidimas buvo geras ir, manau, rezultatas atspindi tai, kas vyko aikštėje, na, o paskutinėse rungtynėse, tai praėjusią savaitę tikrai tie, kurie matė rungtynės, jos buvo fantastiškos, 89 minutė Nasr Boušarebas įmušė įvartį. Ir iškovojame tašką prieš Trakų komandą, irgi praėjusio sezono medalininkus, tai pirmi 3 turai prieš praėjusio sezono 3 stipriausias Lietuvos komandas, 2 iš tų rungtynių nepralaimėtos, nei vieno mačo nežaidėme Kaune, tai manau, kad galima tik pasidžiaugti. Startas kur kas geresnis nei praėjusiais metais. Va, gera pradžia, pusė darbo, kaip sakoma, tai tikėkime, kad ta rezultatų kreivė ir toliau pas jūs tik tai kils ir kils. Ir dabar jau šį kartą sukuosi į Luką. Lukas pirmą kartą pas mūsų studijoje lankosi, kaip čia jausmas, nekaršta ant tos kėdės? Nekaršta, bet jaudinuosi labiau nei prieš varžybas toksai. Vis dėlto krikštas. Viskas čia bus gerai ir aš tavęs iš karto noriu paklausti. Tu nesi komandos naujokas, jau šitą ko gero daugelį žino, bet šiemet į Stumbro gretas sugrįžai po pertraukos, nes praėjusį sezoną praleidai Alytaus Dainavos klube. Sugrįžimas į aukščiausią šalies lygą po trumpos pertraukos, turbūt galima sakyti, jog yra žingsnis į priekį. Kaip sakant, kartais reikia padaryti žingsnį atgal, kad galėtum žengti 2 į priekį, tai manau, ši taisyklė dar kartą pasiteisina ir smagu grįžti į komandą, prisijungti prie jos ir siekti bendrų tikslų. Gerai, ir kadangi kalbam apie tą sugrįžimą, ne paslaptis, kad grįžęs į Stumbrą, komandą radai stipriai pasikeitusią. Kaip tave priėmė kolektyvas ir ar sugrįžęs iš karto jautysi savas taip kaip visuomet, ar šiek tiek reikėjo to integracijos laikotarpio? Nelabai to integracijos laikotarpio reikėjo dėl to, kad daugiau mažiau aš visus žaidėjus žinau, nes teko ir pirmoj lygoje susidurti su jais ir tie patys pasilikė keli lietuviai, tai juos labai gerai pažįstu, yra mano draugai, tai to nesijaučiau kitoks nei visi, jaučiausi savas ir labai puikiai sutariam su visais. Ko gero atrodo, kad tos pertraukos kaip ir net nebuvo, ar ne? Kartais gerai pakeisti aplinką, bet šiaip nelabai jaučiuosi kitoks. Nu super, tai sveikinam su tokiu sėkmingu sugrįžimu. Ir praėjusime sezone tavo pozicijoje Markoso Junioras sužaidė praktiškai visas rungtynės be keitimų. Čia sugrįžai puikiai žinodamas, kad dėl vietos aikštėje teks sunkiai konkuruoti ir garantijos dėl žaidimo laiko neturi. Ar negazdino šis faktas? Ne, negazdino, sveika konkurencija reikalinga, kuri jį verčia stengtis labiau, tobulėti ir tikiuosi... Rodysiu gerą žaidimą, gerus rezultatus ir šį sezoną žaisiu aš. Na va, man patinka tavo tokia motivacija ir nusiteikimas, tikėkimės, kad viskas klostysis kuo geriausiai, kaip tu ir sakai, ir kad visos viltis bei lūkesčiai išsipildys, o dabar sukuosi jau šį kartą vėl į Paulių. Ir klausiu, taip jau sutapo, kad sezono pradžioje dar nerungtyniavote namuose su Sūduva, abu kartu žaidėte Marijampolėje, su Trakais Vilniuje, o namų rungtynė su Vilniaus Žalgiriu teko žaisti Marijampolėje. Kodėl taip nutiko? Ar nebuvo galimybė šiam mačiui vykti Kaune?
Tiesą sakant, galimybė žaisti namuose Kaune buvo. Ir to turo rungtynės, pavyzdžiui, kita komanda Kauno Žalgiris ir žaidė Kaune. Bet tuo metu temperatūra buvo daugiau nei minus 10 laipsnių šalčio. Ir kame turbūt yra didžiausia problema, nes, na, dirbtinė aikštė, tai aišku, kad gali nuvalyti, atrodys gerai, bet realiai visa danga, na, yra ledinė. Lukas turbūt neleis pameluoti ir ten žaisti kokybiško futbolo, na, apskritai žaisti futbolo neįmanoma, ten turbūt gali dėtis tik tai pačiūžas ir naudoti, jo, būtent tam. Ledo rytulį. Taip, žaisti labiau ledo rytulį, tai tiesiog mūsų klubas nusprendė, kad neverta rizikuoti futbolininkų sveikata, nes galimybė patirti traumas išauga 10 kartų tokioje aikštėje, jo labai apie kažkokį kokybišką futbolą irgi kalbėti nėra įmanoma, tai tiesiog nusprendėme, kad būtų geriau tas rungtynes sužaisti Marijampolėje, kur yra dengtas maniežas, kur yra, na, kur kas šilčiau ir visos sąlygos tiek žiūrovams, tiek žaidėjams yra geros. Na, aišku, pirminė mūsų mintis, tai pasiūlėme Vilniaus Žalgiriui tiesiog sukeisti rungtynes ir sužaisti, na, pirmo turo rungtynes, kad ne mes namie žaistume, Vilniaus Žalgiris žaistų namuose, tačiau dėl užimtumo sportimos maniežo Vilniuje, nes yra tų infrastruktūros deficitas, jie tiesiog negalėjo to padaryti ir, na, tada perkeliame rungtynes į Marijampolę. Tai, bet galimybė žaisti Kaune nebuvo, nes mes šeimininkai, mes sprendžiame, tačiau manau, kad tai bus geras sprendimas turbūt, na, visiems. Tiesiog rūpestis sužaidė šį kartą žaidėjais, galima netgi ir taip po gero sakyti. Na taip, nes, na, aišku, gal šiek tiek ir kaštai didesni, tarkim, žaidžiant Marijampolį reikia vis tiek ir nuomos kaina didesnė, galų galia ir autobusą reikia samdyti ir taip toliau, bet kaip pagalvoju, kad, tarkim, gali vienas kitas žaidėjas patirti sunkią traumą ir taip toliau, tai manau, kad, na, verta. Mhm. Gerai, ir tuomet apie tas pačias varžybas šiek tiek aš noriu Luko paklausti, vėl į tave atsisuku, ir futbolo kuluaruose buvo diskutuojama, kad galbūt Stumbrui su Vilniaus Žalgiriu būtų patogiau žaisti Kaune, esant itin sunkioms oro sąlygoms, taip išsilygintų jėgos ir būtų daugiau galimybių atimti taškus. Ką pats manai apie tokius pasakymus? Mane labai patinka, kai taip žmonės masto. Futbolą reikia žaisti idealiomis sąlygomis ir tik taip gali įsiaiškinti, kas stipresnis. O jeigu tu žaisi ant kietos dangos, ant ledinės dangos, tai niekam tai pliusų neduoda. Kaip minėjo Paulius, išaugo traumų tikimybę ir rizikuoti žmonių sveikata dėl jėgų išsilyginimo, tai visiškai neverta. Ir kaip sakiau, futbolą reikia žaisti ten, kuris yra, kur tuo metu galime žaisti jį geriausiai. Tai va, jūs tokį sprendimą tikrai padarėt ir kągi, tuomet vėl sukuosi į Paulių, man labai patinka čia tarp jūsų šiandieną taip sukinėtis. Pauliau, šiemet sezonas startavo esant itin atšiaurioms oro sąlygoms, ar prisimeni čempionato pradžią esant tokiems šalčiams? Tiesą sakant, bandau prisiminti, bet ne, kiek aš esu tame lietuviškame futbole. Prisimenu, kad tikrai yra startavęs čempionatas, kai irgi yra sniego, bet kad būtų toks oras kaip dabar, tarkim, kai vyko rungtynės Klaipėdoje, buvau nuvykęs pasižiūrėti žaidę Palanga su Jonavos komanda, na irgi ten tokia čiuožykla, dabar kai žaidė Kauno Žalgiris su Trakais, tai vat, kad tokiamis oro sąlygomis vyktų rungtynės, aš asmeniškai nelabai prisimenu, tai manau, kad čia tokia išimtis, aišku, labai daug žmonių pasipikti, nes sako, kad reikia čempionatą pradėti kur kas vėliau. Galbūt dalis tiesos tose žodžiuose yra, bet na, vėlgi oro sąlygų, tai turbūt nesuplanuosi. Tai realiai gali būti turbūt ir po mėnesio sniego Lietuvoje, aš čia labai nenustepčiau, tai, tai tiesiog kartais tai būna. Kaip tik su draugė, šiandien išnekėjau, kad sakom, pavasaris viskas gerai ir labai smagu, bet reikia tikėtis, kad netikėtai vėl nereikės Velykų su sniegu sutikti, nes nu, pas mus jau tai būna Lietuvoje. Ir žinoma, kad jūsų ateinančios varžybos būtų jau palankiomis oro sąlygomis, apie tai mes būtinai dar pokalbio eigoje pasišnekėsime. Ir Pauliau, dar šiek tiek ramybėje tavęs nepalieku, sezono pradžioje itin daug kalbama apie teisėjavimą. Stumbro vyriausiasis treneris Mariano Barreto po vienų rungtynių itin griežtai pasisakė apie teisėją, kuriam pasiūlė verčiau žaisti badmintoną nei teisėjauti. Praėjus visoms emocijoms, ką pats gali apie tai pasakyti ir pakomentuoti? Na, futbolas, tai manau, emocijos yra nesiejama futbolo dalis, apskritai bet kokia sporto dalis. Ir man asmeniškai labai patinka, kad mūsų treneris yra toks žmogus, kuris nebijo sakyti to, ką galvoja, nes, na, kadangi aš iš dalies toks esu turbūt žurnalistas, nors man ne visai patinka, jeigu mane žmonės laiko žurnalistu, tokį išsilavinimą aš neturiu, bet aš manau, kad tos emocijos yra reikalingos ir tikrai visada įdomu klausyti yra trenerių, kurie kartais pasisako aštriau, gal kai kam nepatinka, galbūt kai kurie žmonės mėgsta įsižeisti, bet, na, vėlgi, tas epizodas treneris išsakė savo nuomonę, galbūt padarė vieną kitą vaizdingą palyginimą, bet tai tikrai nebuvo noras kažką įžeisti, skaudinti ir taip toliau. Treneris išsakė savo nuomonę, kad ten buvo du 11 metrų baudiniai
Ir kadangi esame laisva šalis, aš manau, kad kiekvienas žmogus gali pareikšti tai, ką nori. Na, tiesiog toks buvo trenerio sprendimas, jis tai pasakė ir aš tame tragedijos nematau. Aš manau, kad kaip tik vat, tokie pasisakymai ir kartais kažkokie net tokie vat, nedideli skandalai, manau, kad tie futbolai netgi yra reikalingi Lietuvos, nes Lietuvos futbolė apskritai visi žmonės yra, vėlgi mano subjektyvė nuomonė, pernelyg geri vieni kitiems. Visi yra tokie, na, pukuoti, minkšti vienas kito draugai ir kartais futbole vat, nelieka būtent to tokio priešiškumo, kažkokio emocijų, aštresnių pasisakymų. Manau, kad to reikia. Aš asmeniškai manau, kad nieko blogo tame nematau. Treneris pasakė savo nuomonę, išreiškė vieną kitą vaizdingą palyginimą, tai nebuvo noras kažką įžeisti ir tiesiog jis pasakė tai, ką mano. Tai. Toks galima sakyti prieskonis viską. Taip, taip, aš manau tų prieskonių, kad futbole reikia. Ir manau tokie treneriai, kurie drįsta kartais pasakyti šiek tiek daugiau, manau, kad, na, vėlgi, tai visame pasaulyje tai vyksta, tai čia ne tik Lietuvoje. Aš manau, kad to reikia vietoje laiku, jeigu treneris mano, kad buvo 11 metrų baudiniai, tai jis gali tai pasakyti. Supratau, na ką, dėkoju tau už tokią išsamę nuomonę ir paaiškinimą. Kągi, bičiuliai, kadangi jau yra pusė 11, aš matau, kad mūsų dar laukia ir keletas reklamų, kurias būtinai turime sugroti. Ir pasiklausysime keletos gerų muzikinių kūrinių ir jau visai netrukus po muzikinės bei reklaminės pertraukėlių sugrįšime į tiesioginį eterį, jau tada daugiau pakamantinėsime Luką apie visą jo situaciją Stumbre, kaip ten kas vyksta klostosi, taigi dar tikrai didelė įdomaus pokalbio dalis laukia prieš akį. Kaunietiškiausia rytinė radio laida Gera gyventi. Kiekvieną darbo dieną nuo 7 iki 10 valandos. Tik čia linksmiausi ryto sveikinimai. Dovanos, ryto anekdotai, skanus pusryčiai ir šviežiausia ryto informacija. Gera gyventi. Viskas, kur reikia tavo geram rytui. Dienos svečias. Kągi, bičiuliai, 21 minutė belieka iki 11 valandos Lietuvoje, aš kaip ir žadėjau po muzikinių bei reklaminių pertraukų, mes sugrįžtame į tiesioginį eterį tam, kad pratestumėm pokalbį su mūsų svečiais, kurie šiandieną yra atvykę iš futbolo klubo Kauno Stumbras. Ir jeigu tiksliau pristatau, jog pas mus svečiuojasi Kauno Stumbro futbolo klubo gynėjas Lukas Šerkauskas ir Kauno Stumbro komunikacijos vadovas Paulius Jakelis. Sveiki dar kartelį, vyrukai. Labas diena. Ar vis dar optimizmas toks pat kaip ir laidos pradžioje? Man taip, man jau dingo jau dulis, jau kaip savas. Jau laisviau jau savas. Antras kvepavimas surado. Kaip sakant, antras kėlinis prasideda. Tai žinok, labai gerai, Lukai, kad čia tau taip yra tokia emocinė būsena, nes aš žinok, kaip ir sakiau prieš muzikinę pertrauką, nieko nelaukdama, daugiau dabar tave pakamantinėsiu. Ir taip jau susiklostė, kad tą lygoje sužaidė visas trejas rungtynes. Kaip pasvertini sezono startą tiek savo asmeniškai, tiek visai komandai? Sezono startas tikrai geresnis negu praeitų metų, tas džiugina. Ir Paulius minėjo po turės, super turės varžybų, kad kreivė kils aukštyn, tai ir vyksta, labai smagu. Komanda nepasimetė po tų rungtynių, jas galėtumėm įvardinti kaip tikrai nenusisekusias, o dabar komanda yra susitelkusi, žino savo tikslą, bando jo siekti. Ir tikiuosi, kad komandai taip pat prisidėsiu aš prie bendro tikslo. Gerai, o man dar labai įdomu tokie keli dalykai apie tavo visą sugrįžimą, nes jis tiek pertrauka, kad ir kokia jinai be buvo, bet buvo. Ir prie komandos prisijungi kiek vėliau, tad nevykai į treniruočių stovyklą Turkijoje. Ar tai kažkaip atsiliepė tavo sportiniai formai? Kiek procentų šiuo metu esi pasiruošęs rungtyniauti? Taip, aš nevykau į Turkiją, nes susirgau tuo pačiu metu, kai visa komanda išvyko, bet... Tai netrukdė man pasiruošti. Mes turėjome paliktus kelis trenerius Kaune, turėjome sąlygas treniruotis, tą ir darėme, sunkiai dirbome, nes žinojau, kad treniruojantis mažumoje be komandos yra daug sunkiau negu su komanda, todėl teko įdėti daugiau pastangų ir ruošiausi atsakingai ir jaučiuosi pasiruošęs sezonui pilnai ir nesijaučiu silpnesnis nei viename aspekte, nei visi kiti mūsų komandos žaidėjai. Jeigu kalbėtumėm apie pasiruošimą, savo galėtum tokį stiprų dešimtuką rašyti, ne? Tiek nusiteikimo prasme, tiek pasiruošimo. Taip, dešimtukas su plusu. Na va, kaip sakoma, kas kitas katinui pakels uodegą, jeigu ne jis pat. Kągi, Lukai, dar vienas klausimas. Rungtynėse su Vilniaus Žalgiriu Stumbras susilaukė nemažai komplimentų dėl drąsaus žaidimo. Drąsiai presingavote tituluotus varžovus ir jiems nieko nenusileidote. Kaip pats prisimeni šį mačą? Ar tai kol kas geriausias sezono rungtynės? Geriausias sezono rungtynės ateityje, kaip visą laiką. Rungtynės buvo sudėtingos, iš tikrųjų. Žalgiris laiko kamuolį, ten aukščiausio lygio žaidėjai, didžiausi profesionalai.
su jais buvo sunku varžytis, bet mes turime tokią komandos stiprybę, mes kaip vienas kumštis, vienas už kitą bėgam, vienas už kitą kovojam, jeigu kažkas kažkur nespėja, kitas žaidėjas jam padeda, todėl bendromis pastangomis mums ir pavyko pažaboti tą Žalgirio jėgą, bent jau pirmose rungtynėse, tikiuosi ateityje pergalės prieš juos, nes visi esam žmonės, visi esam vienodi ir techniškai nesam tikrai silpnesni, fiziškai tikrai nesam silpnesni, todėl susitvarkius su psichologija mes galime įveikti bet kurį varžovą. Va, tu paminėjai žodį psichologija, su kuria yra ir susijęs mano kitas klausimas, kurį, žinok, vėl mesiu tau, nepalieku ramybėje kol kas. Paskutinėje dvikovoje su Trakais išsigelbėjote tik pačioj akistatos pabaigoj, kiek emociškai yra svarbios tokios rungtynės? Taip, tos rungtynės buvo stiprios ir emociškai teko pavargti ir fiziškai pavargti. Ir mūsų komandos toks mentalitetas, eiti iki galo nesvarbu kiek, ar tu pralaimi 1-0, ar tu laimi 3-0, žaidžiam nuo pirmos iki paskutinės minutės, kada teisėjas sušilpė pabaigą. Ir taip, mums pavyko su Trakais išsigelbėti pabaigoje. Nasro įmušė puikų įvartį po labai gražios kombinacijos. Ir tai, kaip pasakyti, tai suteikia daugiau pasitikėjimo savimi. Nes tokios varžybos, kur tu įsigelbėjai paskutinę minutę, jos emociškai suteikia labai daug gero, taip pasakysiu. Tai užsimotyvavote, galima net ir taip sakyti, ar ne, po tų varžybų? Taip, nu, bet mums motivacijos nestinga, mes žinom savo užduotis, mes darom jas ir esam motyvuoti. Aš žinok, Lukai, prisipažinsiu, kad jau senai mačiau tokį motyvuotą ir įkvėptą, ne taip pasakysiu, žmogų, judant didžiausių tikslų link, tai aš tau linkiu, kad ta motyvacija niekur nepabėgtų, bet dabar leidžiu šiek tiek atsipūsti, pailsėti nuo mikrofono ir sukuosi į Paulių šį kartą. Taigi, Pauliau, Stumbras itin aktyviai dalyvauja ir užklasinėje veikloje. Jau aplankėte keletą mokyklų, taip pat turėjote renginį šį sekmadienį. Kas tai buvo per renginiai, plačiau pakomentuok, papasakok, nes įdomus tokie užkulisiniai dalykai. Tai vat kaip žadėjau, praėjusio apsilankymo metu šiemet norime tikrai žengti tokį žingsnį į viršų, į priekį ir aktyvesni būti ir už aikštės ribų. Tai galiu tikrai pasidžiaugti, kad jau mūsų komanda jau dalyvavo daug kur. Tai dalyvavome dviejose futboliuko renginiuose. Na, tai yra masinio futbolo projektas, kuris skatina darželinukus ir pirmų klasių moksleivius įsitraukti į futbolą, lankyti treniruotes, tiesiog pamilti šį žaidimą. Tai lankėmės dviejose Kauno mokyklose. Labai smagus buvo Simono Daukanto progimnazijoje toks apsilankymas, kur na, kartu mūsų futbolininkai sportuoja su vaikais, rodo įvairius pratimus, žaidžia, juokiasi, paskui keičiasi dovanomis ir taip toliau. Paskui po vieno renginio netgi bėjomus, na taip, ne visai tema gal, bet ten dalyvavo mūsų tokie žaidėjai kaip iš pietų, tarkim, Afrikos Respublikos ir jos vaišino kugeliu, tai irgi buvo toks labai nuotaikingas renginio akcentas. Ir davė giros. Įspūdžiai labai juokėsi ir negalėjo patikėti, kad mes valgom tokį maistą. Na, bet taip, tai lankėmės jau dviejose mokyklose, kur buvo šimtai vaikų, iš tikro labai smagi atmosfera. Tarkim, antro apsilankymo metu mūsų komandai vienas vaikas įteikė tokį savo pieštą paveikslą, kuriame buvo nupaišyti du vartai, maži žmogeliukai tokie ir parašytas rezultatas Stumbras 48, Trakai 2. Deja, neišsipildė, tai čia akumo turbūt Luko daržą, bet tikrai labai mėla tokie apsilankymai. Tai vat, taip pat mes pasirašėme bendradarbiavimo sutartį su Lietuvos sporto universitetu dėl bendradarbiavimo. Tiesą sakant, ta mūsų tokia neoficiali draugystė jau tęsiasi beveik pusę metų, bet vat, dabar viską oficialiai tvirtiname parašais. Mūsų komandoje praktiką atlieka jų studentai, kai kurie studentai, kurie LSU dabar mokosi pagal mainų programą. Mes savo ruoštų bendradarbiavome ir na, universitetas suteikia mums visas sąlygas, tarkim, testuoti žaidėjus, viską, kas liečia technologijas, metodologiją. Tai mes labai džiaugiamės, manau, kad irgi toks svarbus žingsnis į priekį, tai vat, tų tokių naujienų yra visai nemažai. Na, vakar visa mūsų komanda apsilankė moterų futbolo šventėje ir kartu tai buvo tokia moterų futbolo šventė, kur į vieną renginį įtraukta ir kovo 8, tarptautinė moters diena ir kovo 11, na, žinome, didelė šventė Lietuvai. Tai įteikėme gėlės moterims, buvome nupirkę, kiek man atrodo, 80 tulpių. Oho. Tai toks gražus visai vaizdas buvo. Tai vat tiek iš tų apsilankymų futboliuko renginiuose.
tiek iš bendradarbiavimo sutarties pasirašymų su LSU, tiek iš vakardienos to smagaus nuotaikingo renginio ir gėlių įteikimo. Visada galite rasti reportažus Stumbras TV, tai apsilankykite fcstumbras.lt arba tiesiog sekite mūsų Facebook'e arba Instagram'e. Instagram'e fcstumbras Kaunas, Facebook'e fcstumbras, ten galite viską pamatyti, kaip tai atrodė. Tai tikrai ypatingai fantastiški tie vaizdo reportažai iš futboliuko renginių, tikrai manau, kad liksit sužavėti. Aš žinok, netgi dabar tavęs norėčiau paklausti, ar tu mano mintis skaitai, ar kas yra, nes aš norėjau klausti, kur tas akimirkas galima pamatyti, Facebook'as, Instagram'as, ir jau žiūriu, kad man klausimo sakyti, nereikia, Paulius viską, kaip žirnius į sieną išbėrė ir pasakė. Gerai, Pauliau, tada, na, jau taip priartėjom vis tiek prie pabaigos ir už poros dienų, kovo 14, jau trečiadienį, laukia dar vienas svarbus įvykis, dar vienos rungtynės. Gal tada jūs galit plačiau apie tai papasakoti ir, žinoma, informuoti, kur tiksliai, kada viskas vyksta ir, na, žodžiu, visos detalės. Taip, tai su labai dideliu džiaugsmu galiu paskelbti, jog grįžtame į Kauną ir žaisime namų rungtynes pirmą kartą šiame sezone jau Kaune. Tai trečiadienį, 18 val. Vakaro, kviečiu visus apsilankyti Nacionalinės futbolo akademijos stadione Kaune. Jeigu nežinote, kur tai yra, tai prie Ledo arenos. Ir ten laukia geras futbolas. Lietuvos futbolo lyga žaisime mes, Kauno Stumbras, su Klaipėdos Atlanto komanda, kuri irgi subūrė labai įdomią komandą šiame sezone. Ir įėjimas nemokamas. Mes laikomės tokios filosofijos, kad jeigu negalime žmonėms užtikrinti tinkamų sąlygų, stebėti futbolą, tai na, pinigų iš jų neprašysime, o tas stadionas vis tik yra mažas, ten nelabai yra stogo ant galvos, bet prognozuoja tikrai gerą orą, tai ateikite, apsirenkite šiltai, pasimkite arbatos, įleisime su termosais į stadioną. Labai visų laukiame, manau, kad tikrai bus geras futbolas, kaip ir minėjau, įėjimas nemokamas, varžovas stiprus, komanda ant tokios bangos, tai ateikite, bus tikrai gerai, bus tikrai įdomu. Ir laikas labai patogus, 17 val. Baigiam visi darbus, uždarom duris ir tada jau lekiam futbolo žiūrėti. Taip, iš karto į stadioną. Lauksime ir tavęs labai. Aš pasistengsiu visomis savo jėgomis atvykti, sudalyvauti, nes tada, kadangi jau išvykote žaisti kitur, nepavyko į pirmąsias varžybas, kurias norėjau pamatyti atvykti, bet dabar tikiuosi, viskas bus gerai. Ir Pauliau, man atrodo, kad pačiai jau tai pabaigai vainikuojant visą mūsų pokalbį yra dar vienas dalykas susijęs su... Du dalykai, ar ne, sufliruojama. Na gerai, tai tada vienas man yra paslaptis, kitas žinau, nuo ko pradėsi. Aš pradėsiu nuo paslapties, linkėjimų mano močiutį Domicelį, kuri stebi, na ne stebi, o klauso dabar savo radio imtuvo. Tai linkėjimai, labai myliu, apkabinu, bučiuoju ir lauksiu Stumbro rungtynėse. Linkėjimai nuo visos radio stoties tau kolektyvo, va taip, ir aš prisidedu prie gražių žodžių. Na ir tada jau... Turbūt žinai. Žinau, apie ką tu šneki ir tada aš gal nieko nelauksiu, kad ir klausytojai suprastų, apie ką mes čia šnekam. Taip, tokia graži, linksma gimtadienio muzikėlė ir tai Paulius išaiškins, kas čia vyksta, kas čia kaltininkas šito reikalo yra. Taip, tai sveikinimai didžiausi. Lukas Širkauskas šiandien beje švenčia savo gimtadienį ir jeigu galvojate, kad taip... Tyčia viską darėme, kad sutaptų gimtadienis ir apsilankimas radio stotie, tai ne toks atsitiktinumas, bet labai smagus, tai vat sveikinimai nuo manęs, nuo viso Stumbro Lukui ir turbūt gali pridėti ir savo. Aš taip pat, Lukai, tave tiek savo asmeniniu vardu, tiek visos radio stoties tavo vardu, sveikinus tokia gražia proga, pavasaris tavo gimtadienis, panašu, kad atnešiau tą tikrąjį pavasarį į mūsų šalį. Galima, ko gero, būtų prilinkėti visko daug, bet svarbiausia, tai rezultatyvių varžybų, didelių pasiekimų. Nu ir svarbiausia, kad ta motivacija tavo niekada neišblėstų. Ačiū labai, ačiū. Na va, tai tokia gražia gaida, manau, mes ir galime užbaigti šiandieninį pokalbį ir viską pašnekėjom. Ir nieko nepamiršom, vyrukai, čia jau žiūriu į jūs, kad tikrai viskas būtų išpildyta iki maksimumo. Viskas puikiai. Na va, džiaugiuosi tuomet, kad užsukote pas mus, dabar jau lauksime kitą kartą su dar geresniem žiniom, dar daugiau pergalių, kad turėtumėte savo sąskaitoje. Ir viskas, mylėjai, 9 minutės belieka jau 8, netgi iki 11 valandos, mes keliaujame į paskutinį šios valandos muzikinę pertraukėlę ir tada jau lygiai 11 susigirdėsime žiniose. Likite su banga 102,9 FM.